gavėnios sekmadienį yra visada skaitoma Kristaus būdimo istorija dykumoje. Dykuma mūsų krašto žmonėms be abejo labai labai pažįstama. Apie ją tik iš įvairios literatūros žinome, kad ten beveik nėra augalų, vandens, gyvūnų, retai gali sutikti net ir žmonės. Šventajame rašte dykuma susijusi su išbandymais, kartu su žmogaus ir Dievo susitikimo vieta. Prisiminkime Senojo Testamento išėjimo knygos aprašytą Mozės ir žydų tautos 40 metų kelionę per dykumą į pažadėtąją žemę. Keliaudami Dievo išrinktoji tauta patyrė įvairiausių išbandymų, pagundų, nuopuolių. Tačiau regėjo nuostabių Dievo ženklų ir ištvermingai vis keliavo pirmyn. Ką reiškia dykuma žmogui, kurį poveikį įdaro tikėjimui, aiškiau supratau perskaitęs kartą teologų, italų teologo vienuolio Karlo Paneto mąstymus parašytus knygoje Laiškai iš dykumų. Jaunystėje jis du kartus išgirdo Dievo balsą ir pasijuto esąs krikščionis. Tačiau ėjo pilnės darbo, aiškų, susitikimų su žmonėmis didžių svajonių metais. Skaitamas 44 metus, dar kartą išgirdo balsą, palik visą reikštų manimi dykumą, nenoriu tavo veiklos, noriu tavo valdos ir tavo meilės. Taigi jis viską palikęs, Karlas išvyko į Afriką, į Saharos dykumą. Apie tai jis prisimena savo knygoje. Didysis Sacharos noviciato turtas be abejo yra vienatvė, o vienatvė džiaugsmas tyla. Tyla tikra tyla, visur įsiskverbianti, apimanti visą būtinybę kalbėti sielai su nuostabe ir nauja jėga, kurios nepažįsta išsiplaškęs žmogus. Toje tyloje uoslė, atmintis, vaizduotė, viskas numarina. Triumfuoja tik tai tikėjimas. O tikėjimas yra nuožmus, tamsus ir nuožmus. Kaip išvada autorius baigė savo knygą, atėjau į dykumą melstis, mokytis melstis. Taigi, brangieji, dykuma vieta, kur ne tik tai galime sutikti kūrėją, bet ir patys save. Atpažinti savo silpnąsias vietas, labiau atsiverti Dievui ir pasitikėti Juo. Dykuma tai malonės įsiklausimo į Dievo žodį vietą. Norint atrasti dykumą, nebūtina keliauti į Afriką, Izraelį ar dar kur nors, kur galima atrasti geografinę dykumą. Dykumos ramybę bei tuštumą galime atrasti tyloje, adoruojant švenčiausiai sakramentą, tyliose rekolekcijose, paprasčiausiai nuošaliame tylos net kampelyje. Šiandien liturginiai skaitiniai primena svarbiausias išganytojo istorijos etapus. Pirmajame skaitinyje iš pradžios knygos dar kartą išgirdome apie pirmųjų žmonių pagundą siekti laimės be Dievo. Adomas ir Ieva Šetonas sugundyti panoro tapti dievais ir už tai liko nubausti. Jie buvo išvaryti iš rojaus sodo. Nutrūko jų pirmapradis ryšys su Dievu. Nuodėmės pažeisti jie suprato esą nuogi ir iš gėdos pasislėpė nuo Dievo. Kaip įprasta, vienas nusikaltimas gimdo kitą. Nei vienas nepripažįsta savo kaltės. Adomas kaltina Dievą, kartu ir patį Dievą sakydamas, moteris, kurią man davai, davė man maisto nuo to medžio ir aš suvalgiau. O moteris ir kaltina žaltį, žaltys mane apgavo ir aš susivalgiau. Apaštalas Paulius laiške korintiečiams, primindamas pirmųjų tėvų nuodėmę, sako, jog mūsų nuteisinimas atėjo per Jėzų Kristų. Kaip vieno žmogaus neklusnumu daugelis tapo nusidėjėliai, taip ir vieno klusnumu daugelis taps teisės. Evangelija pagal Matą primena Jėzaus pastiką ir gundymus dykumoje.
iš ankstesnio filmavimo apie dykumą, turbūt jau aišku, kodėl po krikšto, kaip rašo evangelistas Lukas, kupina šventosios dvasios Jėzus grįžo nuo Jordano ir pasiėmė toje būtybėje. Jėzus gerai pažįsta žmogaus silpnybę, nerimą, baimę, įvairių išbandymų sunkumus, neviltį ir net žmogaus skausmą. Jis žino, kad žmogus visada yra šėtono gundomas. Apaštalas Jonas net pirmame laiške primena apie pagundų ištakas. Visa, kas pasaulyje, tai kūno geismas, akių geismas, gyvenimo teisybė. Ir Jėzus išgyvena visą tai, kad išmokytų žmogų, kaip atsispirti šėtono gundimams, kurie yra patrauklūs, daug žadantis, viliojantis, bet vėliau viskas suklaidinantis. Pirmasis gundimas, kurį patiria ir Jėzus, išpasninkavęs, kaip pasakoja Evangelija, 40 dienų ir 40 naktų, jis buvo labai jaudinamas. Tai gundytojas jam sakė, jei Dievo sūnus liepia čia akmenys pavirstų man. Duoda šiuo atveju reiškia visų mūsų kūniškus poreikius, dėl kurių dažnai paaukojame savo laiką, bėgame, skubame, kaupiame, kad tik tai kuo daugiau mūsų būtų. Per darbus ir rūpesčius pamirštama, dėl ko mes gyvename ir kokia mūsų gyvenimo neprasmė. Iš Jėzaus lūpų šį gundymą išgirstame lemtingą pamokymą mums. Žmogus gyvas ne vien tuo, bet ir kiekvieno žodžiu, kuris išeina iš Dievo. Deja, kad šiandien save lankančių, laikančių katalikais, kiek yra? Kiek klauso Dievo žodžių? Deramai švenčia sekmadienį, viešpaties dieną. Tegu ši diena paskatina pažvelgti savo sąžinę ir nuoširdžiai atsakyti šį klausimą. Ar dėl gardesnio duonos kąsnio, nenuvertinant Dievo žodžių, ar pakankamai laiko skiriu švenčiausio sakramento maldą, ties švento rašto skaitymui, maldai šventų mišių šventimui, ar bent savaitės bėgį jau žinu į mažąją Kristaus prisikėlimo bažnyčią, adoruot švenčiausiai sakramentą, kad ir pusę valandos. Bet padarius nuoširdžią sąžinę sąskaitą, turbūt savo mušamės į krūtinę ir sakome, viešpatie pritrūksta laiko. O kiek laiko praleidžiame apkabinėdami, įtarinėdami, šmeiždami vieni kitus ir darydami kitas nuodėmes. Antrasis gundymas – tai puikybės pagunda, kurios retas žmogus išvengia. Velnias paima Jėzų šventąjį miestą pastatant šventyklos šelmens ir tarė. Jei tu Dievo sūnus, pulk nuo čia žemyn, nes parašyta. Jis palieks angelams sergėti tave, jie nešios tave ant rankų, kad neužsigautų kojos į akmenį. Šventyklos šelmu, aukščiausia viršūnė, labai aukštai iškilusi virš Kedrono slėnio. Įsivaizduokite, Jėzų iš aukštybių žengiant žemyn suklupo ant jau. Ar geregiant šį vaizdą, neįtikėtų visi žydai, kurie laukė ateinant Kristijų? Šėtonas ragina Jėzų padaryti stebuklą. Esi Dievo sūnus, tai gali elgtis kaip tau patinka, gali parodyti savo galią. Bet iš tikrųjų tai reikštų, kad Jėzus darydamas stebuklą klausytų ne Dievo valios, net ne savo, bet šėtono valios. Jėzus vėl atvėmė šį gundymą sakydamas, negundyk viešpaties savo Dievo. Vadinasi, neturime reikalauti iš Dievo stebuklų pagal savo ar žmonių vienokius ar kitokius užgaidus. Ir pagaliau trečiasis gundymas šėtoną žada Jėzų atiduoti visas pasaulio karalystės už nedidelę smulkmeną. Akimirkai priklausyti pakalbinti jį. Kitai Jėzus griežtai sako, eik šalia iš tikrųjų, juk parašyta viešpatį savo Dievą tekalbinti ir jam vienam tekalbinti. Taigi, kaip mes reaguojame, kaip mums pasiūlyti,
kolonų siekti tikslo, bet kokiamis priemonėmis. Kartais svirdami per kitų galvas, kartais šmeiždami kitus, kartais nusižadėdami net tikėjimą. Pajungti visas pasaulio karalystės, tai reiškia sukurti galingą valstybę, kurios bijotų kaimynai ir priešai. Pasaulio šiandien istorija labai aiškiai rodo, kad ne vienas valdovas siekia šito tikslo, tačiau nai baigėsi jų viešpatavimas. Tik ant viešpaties pamato pastatyta valstybė tvirtai stovės, nors ir netokia galinga atrodys iš pašalies. Taigi, brangieji broliai sesės Kristuje, ko išmokė šios dienos Dievo žodis, pradedant Gavėnios 7 savaitės? Pirma, mes turime būti budrus, nes gundymai gali būti labai greitai, užslėpti ir net atviri, liečiantis tiek materialinius, tiek dvasinius dalykus ir juos visus galima įveikti tik tai su Dievo pagalba. Antra, gyvybės šaltinis yra ne vien duona, bet ir Dievo žodis. Ir trečia, šėtonas negali įveikti žmogaus, jei jis pasitiki Dievu. Taigi, studijuokime šventąjį raštą, gilinkimės į Dievo žodį ir leiskime šventąjį dvasią veikti mūsų gyvenime. Paskirkime laiko maldai. Ateikime į mažąją prisikėlimo bažnyčią savaitės bėgyje pabūti tyloje, toje dvasinėje dykumoje, prie švenčiausio sakramento. Įsijunkim dažniau Marijos radiją. Klausykime tas laidas, kurios mus dvasiškai praturtina. Ir nepamirškime, kad Gavėnios metas, maldos metas, tylos metas ir gerų darbų metas. Padarykime gerus gailestingumo darbus ir apvainikuokim Gavėnią atsinaujinti.